Jūsų ekscelencijos, gerbimi Seimo nariai, poniai ir ponios, konferencijos dalyviai. Visų pirma, dėkoju renginio organizatoriams už netikėtą kvietimą skaityti pranešimą. Anksčiau šioje konferencijoje buvau tik klausytojas, dabar jau ir kalbėtojas. Sakyčiau, drąsus organizatorių eksperimentas, kuris tikiuosi pasiteisins ir nebūsiu paskutinis jaunas žmogus ant šio podiumo. Šiek tiek jaučiuosi nepatogiai, kaip kaltas, naudodamas skaidres mūsų filosofijos studijų metu. Turėjom vieną dėstytoją, kuris naudojo skaidres ir mes, kaip padorų šiuolaikiniai studentai, jį apskundėm ir pašalinom. Tai neteiskit dėl to. Savo pranešimą pavadinau jaunimo organizacijos laisvės ir atsakomybės kūrėjai ir griovėjai. Šios konferencijos kontekste šį pavadinimą galima perfrazuoti ir taip. Ar nūdienos jaunimo organizacijos pasirašytų Šiluvos deklaraciją, ar ne? Gal simboliška, jog tai paskutinis šiandienos pranešimas. Jeigu nori sužinoti, kaip atrodo miškas šiandien, žiūri į senus medžius, į viršų, klausai kaip ošia. Jeigu nori sužinoti, koks bus rytoj, žiūri į jaunuolyną. Taip, keletas skaičių apie jaunimą. Lietuvos statistikos departamento duomenimis šių metų pradžioje Lietuvoje buvo apie 470 tūkstančių jaunų žmonių, apie 500 000, arba 16% Lietuvos gyventojų. Lietuvoje jaunimo klausimų valstybių lygmenių rūpinasi jaunimo reikalų agentūra. Būtent jos tyrimais ir vadovausiuosi. Štai šitie tyrimai. Iš viso jaunimo beveik 500 000 noriu skirti tuos, kurie priklauso jaunimo organizacijoms. Kodėl ėmiau būtent juos? Jaunimo organizacijos lyg visoje valstybėje vykstančių procesų mikrokosmosas. Čia vyksta rinkimai, skirstomasi pareigom, diskutuojama, rengiamos konferencijos, organizuojamos įvairios veiklos iniciatyvos. Čia susibūrė išties aktyvus jaunimas. Savo organizacijoje esam paskaičiavę, jog vienas aktyvus narys įtraukia apie 5 pasyvius, kas ženkliai išplečia jų veiklos aprėptį. Kaip minėjau, profesorius Egidijus Aleksandravičius, tai yra lyg visuomenės savivaldos, ne tai, kad visuomenės savivalda, bet jos lopšys. Kita priežastis, kad jau nepriklausomos Lietuvos dešimtmečių patirtis rodo, jog čia savo pirmąjį patirtį dažnai pradeda kaupti Lietuvai reikšmingi žmonės, ypač politikai. Tarp jų ir buvęs ministras pirmininkas Gintaras Paluckas, buvę ministrai Gintaras Steponavičius, Remigijus Šimašius, Aušrinė Armonaitė, Eligijus Masiulis, kurie savo metu aktyviai dalyvavo jaunimo organizacijų veikloje ar netgi užėmė svarbias pareigas. Dar vienas įdomus faktas, pagrindžiantis būtent tokį pasirinkimą, yra paties jaunimo nuomonė. 79% jaunimo dalyvavimą jaunimo organizacijų veikloje tapatina su dalyvavimu pilietinėse veiklose. Panašu, jog jaunimo organizacijos dėl to turi didžiausią potencialą būti centru, leidžiančių pritraukti ir įtraukti jaunimą į įvairias pilietinio aktyvumo veiklas, kas turėtų būti dar viena priežastis jomis aktyviai domėtis. Taigi, jaunimo organizacijos skaičiai ir dinamika. Šiuo metu Lietuvos jaunimo organizacijų taryba, skėtinė organizacija, vienija 57 jaunimo organizacijas. Kiek iš jų stiprios ir veiklios? Bendro katalogo nėra, bet galima dirstelti jaunimo reikalų agentūros finansuojamų jaunimo organizacijų veiklų projektų sąrašą. Kaip matote, 2013 metais finansavimą gavo 21 nacionalinė organizacija, pernai 7, trigubai mažiau. Sumažėjo ir jaunimo dalyvaujančių jaunimo organizacijų veikloje dalis. Jeigu 2023 metais turime 4% arba apie 20 000 jaunimo, tai 2011 metais 9, sumažėjimas 2 kartus. Kas įdomu, dauguma priklausančių jaunimo organizacijoms aktyviai jose ir dalyvauja. Tu priklausai ir aktyviai dalyvauji. Daugiau nei pusė netgi užima kažkokias pareigas. Skamba iš tiesų neblogai. Galbūt turime mažiau, bet rimtesnių jaunimo organizacijų, o jose vien rinktinis jaunimas. Panašu, jog pats jaunimas taip nemano. Per 13 metų trigubai išaugo dalis jaunuolių, manančių, kad tik silpni ir nevykėliai dalyvauja NVO ir visuomeninėje veikloje. Dvigubai įtarinėjančių, kad žmonės
dalyvaujantys pilietinėse veiklose, turi savanaudiškų interesų. Padaugėjo ir jaunų žmonių laikančių žmonės, dalyvaujančius pilietinėse veiklose, keistuoliais. Akivaizdu, kad šie epitetai skrieja visų pirma jaunimo organizacijų pusė, juk jos ir yra artimiausias pilietinių veikimų pavyzdys jaunam žmogui. Tad situacija tikrai nelinksma. Jaunimo organizacijų mažėja, jos traukiasi, o nuomonė apie juos bendraamžių tarpe vis blogėja. Man kaip jaunimo organizacijos nariui ir vadovui tai šokiruojantis ir liūdinantis skaičiai, šitas tyrimas tiesiog atsitiktinai pakliuvo mano rankas ir tikrai tie rodikliai, mano minėti, nepaaiškinami statistiniam paklaidom. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tiek mano, tiek kitos jaunimo organizacijos nepadarėme kažko arba atvirkščiai darome kažką, kas atvedė prie tokių rezultatų ir būdami tas langas, parodomoji vitrina jaunuoliam, galbūt sugadinom visą pilietinį visuomenės įvaizdį, jeigu jie mano, kad ten yra keistuoliai, savanaudžiai ir silpni. Kaip tai gali būti? Vieną iš galimų mažėjančių dalyvavimo jaunimo organizacijų veikloje priežasčių įvardė pats jaunimas. Jaunimo interesų ir rūpesčių neatliepimas. Jaunimo pilietinio aktyvumo tyrimas parodė, jog 63% respondentų jaunų žmonių sutiktų dalyvauti pilietinėse veiklose, jeigu būtų sprendžiami jiem asmeniškai aktualūs klausimai. Tai stipriausiai įvardyta paskata, stipresnė netgi už piniginį atlygį. Jeigu jaunimo organizacijos atlieptų tuos interesus, tai tikrai jų nariai nebūtų laikomi silpnais ir nevykėliais ar turinčiais savanaudiškų interesų. Tad klausimas, didelis kaip šita salė, ar jaunimo organizacijos atliepia nūdienos jaunimo poreikius ir rūpesčius? Tam nusprendžiau atlikti nedidelį tyrimą. Tyrimo objektui pasirinkau jau minėtosios Lietuvos jaunimo organizacijų tarybos socialinių tinklų komunikaciją per paskutinius 12 mėnesių. Kokie žinutės visuomeniai, visų pirma bendramžiams, kadangi socialinės medijos labiau skirtos bendramžiams, siunčia Lietuvos jaunimo ruporas. Kas yra transliuojama, kas yra jiem aktualu. Be abejo, mes ateitininkai irgi esam to dalis, kasdienės darbotvarkės neformuojame, bet tai yra pripažįstama tiek valstybės lygmeniu, kad čia yra jaunimo balsas. Rezultatai tokie. Populiariausios komunikacijos temos per paskutinius 12 mėnesių buvo 2024 metų Seimo rinkimai, gedulo ir vilties dienos paminėjimas, iš tiesų labai graži iniciatyva organizuojama LJ, Vote 16 iniciatyva arba balsavimo amžiaus kartelis nuleidimų iki 16 metų iniciatyva ir LGBTQ+ klausimai. Išskirtinio dėmesio susilaukė paskutiniai įvykiai Lietuvos politikoje, buvo parašyta ir paskelbta netgi atskira pozicija, kas nėra dažnai daroma, kas rodo didelį dėmesį, jaunimo dėmesį šiai temai. Ir bet kas seka, tai nori sužinoti, kas aktualu jaunimui, atsidaręs, jis tą pamatys, kad tai jiems tikrai aktualu. Ar buvo kalbama jaunimo aktualiom temom? 2 kartus skelbta nuomonė dėl privalomo šaukimo. Tikrai tam 500 milijonų jaunų žmonių aktualia tema. Vieną kartą dalintasi apie jaunimo emocinę gerovę. Taip pat prieš metus Lietuvos jaunimo organizacijų tarybos asamblėjoje priimta ir paskelbta pozicija dėl finansinių paskatų pirmąjį būstą įsigyjančioms jaunom šeimoms. Didžiuojuosi, jog ši pozicija buvo priimta būtent ateitininkų iniciatyva. Kiekvienas besidomintis jaunimo aktualiais įvykiais gali paklausti, o kur, pavyzdžiui, pozicija apie 10 balų pridėjimą? Tai tikrai didžiai daliai jaunų žmonių aktualus dalykas. Išmaniųjų telefonų ribojimo mokykloje palies tikrai didžiai jaunimo dalį, ar kokia jų nuomonė. Jaunimo įsidarbinimo galimybės, pavojingų narkotinių medžiagų plitimas jaunimo tarpe, didėjanti atskirtis tarp jaunimo iš didžiųjų centrų ir regionų. Šie rodus tikrai svarbus dalykai, man asmeniškai svarbus, mano aplinkoje svarbus. Nepanašu, jog susilauktų Lietuvos jaunimo lyderių dėmesio. Sakytum, negalima komunikuoti apie visas temas, bet tada kodėl LJ socialinių medijų eterį gauna tokios temos,
kaip kovo 8-osios minėjimas ar nacionalinis stadionas. Taip, privačiose diskusijose, Lijot narių asamblėjose, kai tikrai suvažiuojama, o gal net ne viešuose susitikimuose, gvildenami ir kiti klausimai. Kaip pavyzdys, visai neseniai buvo labai kūrybiška diskusija apie vadinamasias teisėto darbo su vaikais pažymas, dar geriau žinomas kaip QR kodus. Šitas pakeitimas jaunimo organizacijom yra peilis, nes mes jaunimo organizacijų principas iš dalies ir paremtas amžiaus grupių bendradarbiavimui, o šitą reguliavimas padaro taip, kad vienoj patalpoj, vienom tikslui dirbantis, savanoriaujantis 17-metis ir 18-metis, vienam suolė sėdintis, vienas turi turėti QR kodą, kurį reikia nuskanuoti, kurį reikia prižiūrėti, visą tai administruoti. Ir jaunimo organizacijom tai yra tikrai sunku, nes mes nesame valstybinės organizacijos, net neturim tos administracinio aparato, kuris sugebėtų tuos padaryti sutikrinimus, net jeigu ir turint tą gerą valią. Ir apie šitą aktualų klausimą, įstatymų pakeitimą, kuris liečia visas be išimties ir ypač jaunimo organizacijas, kuris kitas organizacijas netiek paliečia. Apie tai buvo diskusija, iš dalies įžiebta ir ateitininkų. Vienas iš nedidelių atvejų, kai Lijote buvo gyva diskusija, buvo tikrai nesutarimas dėl to klausimo. Pusė ant pusė. Tai buvo lyg ir nešama kažkur į ministerijas, bet nei pozicijos, nei jokios reakcijos, nei sprendimų nėra. Tuo tarpu, kai mano žiniomis, kita asociacija, tam tikros profesinės grupės, gavo savo nuolaidų. Jaunimas, tam 500 000 ir tas aktyvus jaunimo organizacijos, 20 000, to nesugebėjo savo interesą atstovauti. Tai galbūt liko neoficialu, bet kas neoficialu ir lieka neoficialu? Ar žinoma, tik siauro rato, savotiško elito formuojasi oligarchija, kuri kažką žino geriau ir ne jum aiškinti, kaip mums daryti. Tai nėra sveika jokia organizacija, ypač jaunimo, kuri yra tas lopšys, kuri po to gimdo, kaip matėm, ir politikus, premjerus. Galų gale ir norėjusi padaryti viešo veido tyrimą, ne tai, kas yra viduj, ne tai, kas yra oficialiais dokumentais vaikšto, kaip organizacija atrodo iš šono, kurį veidą nori rodyti aktyviausias jaunimas jaunimui. Mano greito tyrimo išvada ir jaunimo organizacijų padėties analizė tikrai neteikia optimizmo. Pačiam, kaip sakiau, buvo lengvas šokas pamatyti tokius skaičius. Pagal turimus duomenys jaunimo organizacijų mažėja, jos traukiasi, o nuomonė apie juos bendramžių tarpe vis blogėja. Ypač skaudu tą girdėti, žinant, jog jaunimas jaunimo organizacijose, kaip parodyta, mato didžiausio pilietiškumo pavyzdį. Tačiau yra ir gera žinia, o kur tas 96% kito jaunimo, nedalyvaujančio šiuo metu veiklose. Jie yra jauniausiuose šauliuose, jaunuosiuose maltiečiuose, įvairiuose skautų organizacijose, parapijų jaunimo grupelėse. Jos nepatenka į įstatymų numatytus jaunimo organizacijų rėmus ir nesiafišuoja kaip tik tai jaunimo organizacijos, veikia šiek kitų modelių. Lyg ir iškrenta iš to bendro vaizdo, iš tų skaičių, bet yra nemažiau svarbios ir skaitlingos. Prisiminkime, jog didžiausias jaunimo renginys pasaulyje yra pasaulio jaunimo dienos. Manau, kad ir mano organizacija, Tėvininkų federacija, gali būti geru tokiu pavyzdžiu, jeigu nėra, tai tapti. Tad ar šiandienos jaunimas pasirašytų Šiluvos deklaraciją? Vargu. O jeigu ir pasirašytų, turbūt viešai neskelbtų savo socialinių medijų profiliuose. Bet viliuosi, jog nepaisant šitos liūdnos statistikos, nepamanysite, jog jauni žmonės, pora ir čia susirinkę, jaunimo organizacijų nariai yra keisti ir silpni savanaudžiai. Jeigu nepasididžiuosit ir skirsit jiems dėmesio, asmeninio dėmesio, galbūt tai tap žmonėm, kurie pagerins šią statistiką. Asmeniniai mentorystė ir mokinystė kol kas neginčiamai geriausias augimo ir auginimo kelias. Ačiū už dėmesį.